Nejaugi priešui iš tiesų reikėjo šios netikros pergalės. Bambešo šaudimo angos nuotrauka su 88 kalibro sviediniu apkeliaus visą pasaulį. Barsė šis keistas betono traukinys, apipintas į dangų nutysusiais geležinkelio bėgiais, yra tikra relikvija. Tai prieštankinis mechanizmas, gynybinės sistemos pradinis taškas, sukurtas karo inžinierių ir pritaikytas prie vietovės ypatumų, kur dideli įtvirtinimai tiesiog neįmanomi. Tai Mažino vandens linijos pradžia. Štai čia esame vadinamoje intervalinių kariuomenės dalinių zonoje. Tai nedideli įtvirtinimai, paprasčiausi kazematai, kuriuose įrengtos viena ar dvi šaudimo kameros. Šios kazematus jungia perėjos, kuriomis kareiviai galėjo susisiekti arba atsitraukti. Tai patikima slėptuvė nuo bombardavimo. Taigi gyvenimo sąlygos čia beveik tokios pat kaip ir 14-aisiais. Per visą Mutterhauzo slėnį beveik 30 km ruožė buvo suformuota ištisa užtvankėlių sistema, skirta užlieti lygumas vokiečių puolimo atveju. Šiandien šie vandens telkiniai virto tikrų vandenį mėgstančių paukščių ir žvejų rojumi. Ar dar kas pamina, kad už šio ramaus peizažo iš tiesų slepiasi karo įtvirtinimai Mažino linijos kūrėjų rankų darbas? Ar dar kas pamina, kad šiuose pasakiškose vietose vyko karšti mūšiai atnešę vienintelę pergalę kare, kuris iš anksto buvo pasmerktas pralaimėti? Ar dar kas pamina 1940 birželio 15-ąją, kai Paryžius buvo paskelbtas laisvojų miestų, o dvi jūrų pėstininko divizijos ir keturios tvirtovės pėstininko divizijos sužlugdė vokiečių polimą prie Remeringo ir Holovingo? O gal kas galėtų įsivaizduoti, kad 18 tūkstančių vyrų pasienio ruožė apsiginklavę tik savo drąsa ir 75 mm sviedinių patrankomis per 5 dienas ir 5 naktis sustabdys 1200 artilerijos pabūklo apsiginklausias 9 pirmosios vokiečių kariuomenės divizijas, kuriuose buvo 90 tūkstančių vyrų. Štai čia kareiviai buvo užėmę savo pozicijas. Kaip prašoma, jie prieš atlaikė iki pat birželio 22-osios. O kur dar faktas, kad 1940 birželio 15 dieną intervalinės linijos grandys kitur jau buvo atsitraukusios? Liko tik jūrų pėstininkai, garsieji 41-osios ir 51-osios divizijos pėstininkai. Prestižinis pirmosios vokiečių kariuomenės būrys sumokės brangiai. 1500 žuvusių ir 4000 sužeistųjų, o Mažino linija taip ir liko neįveikta. Tik vėliau netekę atsargų ir šaudmenų nugalėtojai buvo priversti pasiduoti pralaimėjusiems. Ta 31 lapkričio 11 dieną Andrė Mažino atvyksta čia paskutinį kartą. Būsimojo nesusipratimo dalyviai ir jo aukos scenoje visai nenujaučiantis to, kas jų laukia. Būtų neteisinga sakyti, kad vien karinė organizacija, kad ir kokia būtų, apsaugotų šalį nuo kokio nors pavojaus. Tautai sėkmę lemia ne tik karinė jėga, bet ir jos kovos priežasties teisėtumas, moralė ir sugebėjimas pasipriešinti. Man atrodo, kad Andrė Mažino puikiai suformulavo esminį krašto apsaugos klausimą. Nuginkluoti reikia žmogaus prigimtį. Šią savo mintį jis ne kartą citavo per vadinamąją nusiginklavimo konferenciją, turėjusią apriboti ginklavimosi mastus, o ne iš tiesų nuginkluoti.
Tai reiškia, jei šalis bus stipri, tai galės išvengti agresoriaus. O būti stipriam nereiškia būti agresyviam. Reikia vienas kitą gerbti ir būti pasiruošusiam apsiginti. Ar tik šis karštas pasipriešinimas nusiginkluoti nepaskatino karo ministro priešų su juo susidoroti? 1931 gruodžio 17 dieną vienas Paryžiaus taksi susidūrė su ministro automobiliu. Andrė Mažino sužeistas. Jis įsitikinęs, kad čia avarija įvyko neatsitiktinai. Bylą tyręs komisaras teigia, kad avarija buvusi netyčinė ir išteisina vairuotoją. Po kelių dienų Ženevos konferencijos išvakarėse per austrių, kurias taip mėgo ministras vakarienę, Andrė Mažino pasigavo vidurių šiltinę ir buvo skubiai išvežtas į klinikas. Draugai tikisi, kad šis amžinas sienos sergėtojas ir vėl įsikapstys, tačiau vos 54 metų milžino kūnas jau per daug patyrė gyvenimo išbandymų, kovų ir sužeidimų. 1932 sausio 7 dieną seržantas Mažino išleidžia paskutinį atodūsį. Užbaigiant legendą apie Andrė Mažino, reikėtų pridurti, kad jis mirė eidamas savo pareigas. Jis buvo karo ministras, todėl iš karo ministerijos jo palaikai ir iškeliaus į kapines. Tai bus nacionalinės laidotuvės lydimos patrankų šūvių, 44-osios seržanto Mažino teritorinės divizijos vėliavos ir jūrų pėstininkų bei kareivijos korto, o kur dar milžiniška jūra karo veteranų, atėjusi jam atiduoti paskutinę pagarbą, paliudyti savo dėkingumą, viena ranka besiramstančių į lazdelę, o kita benešančių besiplaikstančias vėliavas. Reveidelė mes paskutinį kartą išplatinę žinę apie Andrė Mažino draugė su visais jį palydė į Revinijį prie Ornaro kapinės, kur karo ministras atgula prie savo artimųjų brangiojoje Lotaringijoje žemėje. Tekstą vertė Giedrė Valentukevičienė, skaitė Darius Gumauskas, įgarsinta Lietuvos televizijoje.